Sveiki, mėly Delfi televizijos žiūrovai, su jumis sveikatos receptas ir aš, Fausta Marija Leščiauskaitė. Kol nesuskausta, ausimis retai ir tesidomime, nors klausa iš tiesų vienas svarbiausių mūsų juslių. Apie tai, kaip prižiūrėti ausis ir ko griežtai nedaryti, kalbame su lori gydytoja Ernesta Morozaitė. Sveiki, Ernesta. Labą dieną, Fausta. Kaip žmonės dažniausiai pažeidžia ausis namuose, ką jie savo prisidaro? Na, čia yra mūsų iš tiesų ne tik lietuvių bruožas užsiminti savigydą, bet turbūt dažniausios problemos kyla, kai šalia dėl tam tikrų pojūčių, tarkim, kaip ausies pilnumo, užgulimo, mes pradedame naudoti kosmetinius krapštukus arba kitus įvairius aštrius daiktus ar netgi savo pirštukus, tai dažnai galime susitraumuoti ausį. Paminėjote ausų krapštukus, ar jie apskritai kasdienėme naudojime vis dėlto gali būti naudojami, nes apie juos labai daug baugios informacijos, bet jie vis dar parduodami ir aš prisipažinsiu, kad ir aš juos vis dar perku ir žinau, kad liktais negalima, bet kažkaip atrodo patogiau, įprasčiau ir vis tiek naudoju. Tai galima ar vis dėlto mesti į šiukšlių dėžę arba palikti tik tais visai kitiem reikalam? Tiesą pasakius, tie krapštukai, jie yra kosmetiniai, jie nėra ausų krapštukai, yra klaidingai tai interpretuojama ir be abejonės, kad 95% mūsų išsilavinusių žmonių žiūri į tai į higieną labai atidžiai, ir tos krapštukus tikrai naudoja. Bet mano nuomonė ir turbūt didžiosios dalies ausų nosies gerklės ligų gydytojų nuomonė, jie turėtų būti naudojami pagal paskirtį. Na ir prisipažinsiu, ir aš juos naudoju, bet naudoju, kas liečia kosmetiniams tikslams, arba naudoju tiek, kiek man reikia išoriškai pasivalyti ausies landą. Kiek tai yra vos, kiek įlenda mūsų mažasis pirštukas. Tai vienas, kiek tik tais estetiškai mes galime pamatyti sieros nutekėjimą, tarkime, po dušo, kai jinai suskistėja. Kaip yra pažeidžiama ausis namuose, tai arba tais krapštukais, arba, kaip ir sakėte, pirštais, gal ir kitais kažkokiais tai dalykais, kas jai pridaroma? Dažniausiai pažeidimai yra keli. Tai yra koks įbrėžimas, nubrozdinimas arba hemoragija, tai yra puslelė kraujo, ar ne, susitelkusi ausies landoje. Bet kartais nutinka ir taip, kad gali būti pažeidžiamas ir būgnelis, gali būti pažeidžiamas net ir klausos kauliukų grandinė vadinama, nes mes ten turime tris mažiausius kauliukus mūsų organizme. Be abejonės patiems pasižeisti tą būgnelį yra sudėtinga, nes mūsų klausos landos inervacija yra labai labai didelė ir daug jautrių galūnėlių. Tai vadinasi, kai mes bandome įkišti tą kosmetinį krapštuką, mūsų jau smegenis skleidžia signalą, kad skauda, jau gal ten nebelysti, gal nebereikia. Bet dažnai būgnelis yra pažeidžiamas netyčia, tarkime, vonios kambarėje atsiradus kitam asmeniui arba žaidžiant mažiems vaikams aplinkui, kai kažkas gali stumtelti jį giliau. Ir mes negalim sukontroliuoti. Ar gali būti, kad mes nejaučiam pridarytų kažkokių tai mikro pažeidimų, ar vis dėlto jau jeigu susižeidėjausi, tai tikrai žinosi skaudės ir tikrai greičiausiai lėksi pas gydytoją, ar gali būti, kad mes tiesiog, na, nuolato šiek tiek ją pažeidinėjom, kažką ją padarom, bet tie pažeidimai yra menki, kažkokie tai mažučiai ir, na, tiesiog dedasi vienas prie kito. Tai Fausta, esi tikrai teisi. Tarkim, jeigu tai yra didelis pažeidimas, mes tikrai jį pajusime, nes, kaip ir sakau, inervacija landos yra labai gera. Bet jeigu tai yra mikro įbrėžimas, greičiausiai mes to nepajusime. Arba, tarkime, nuolatinis valymas ausies, na, ją tiesiog išsausina, jinai netenka tos vadinamos sieros ir tai tampa kelias niežuliui, tai tampa kelias tiesioginis infekcijai patekti į landą. Kas tokiu atveju gali būti, na, per daug tenais valėme, per daug išsausinome, atsirado tie mikro pažeidimai ilgainiui, ar gali būti kažkokių tai rimtesnių pasekmių,
Ir, na, ką tai lems, nes infekcija, tai vis dėlto dar tikriausiai yra negalutinė pasekmė, yra pasekmė, kas iš jos išeis. Turbūt pirmiausia reikėtų akcentuoti tai, kad siera yra labai reikalinga mums. Tai yra neveltui sukurta ir duota, tai yra apsauginis sluoksnis, tai yra lubrikantas mūsų landos. Jis yra sukurtas tam, kad sugaudytų dulkę, sugaudytų bakterijas. Ten yra bakteriacidiškai veikiančių medžiagų. Ir kai mes bandome jas pašalinti, tą sierą pašalinti krapštuku, mes pastoviai nuėmame tą staugantį sluoksnį, kuris nuolatos suvilgo, plus, kaip ir sakau, padarome įbrėžimus mikro, kur gali patekti bakterinė infekcija, kurių aplinkoje tikrai yra nemažai, ausis pati yra, na, ten ir šilta, ir drėgna kartu, tai vadinasi, kad tikrai palankios sąlygos bakterinė infekcija išsilaikyti. Kas gali nutikti bakterijai patekus? Gali prasidėti labai stiprus uždegimas aplinkinių audinių, tai vadinasi, kad stipriai tinsta ta oda landoje, atsiranda stiprus skausmas, atsiranda klausos suprastėjimas, atsiranda sekrecija iš ausies, netgi gali atsirasti skausmas kramtant, plisti į žandikulį, nes iš tiesų landos priekinėje dalyje yra mūsų apatinio žandikulio sanarys, viena iš struktūrinių dalių. Tai vadinasi, kad skausmą galima jausti ir ten. O jeigu dar grįžtant prie tų ausų krapštukų, tai viena priežasčių, dėl ko man, kokia man teko girdėti, dėl ko negalima jų naudoti, tai kad mes sustumėme sierą į, na, į ausį gilin. Tai ar tai yra visų pirma tiesa, visų antra, ką tai lemia? Tai tikriausiai lemia prastesnę klausą. Taip, tai yra tiesa, nes siera pati gaminasi pačioje landos priekinėje dalyje. Tai vadinasi, kiekvieną kartą, kai mes įstumėme tą krapštuką, na, jis dažniausiai obturuoja visą spindį landos, mes vis pastumėm tą sierą, vis pastumėm. Ir vadinasi, kad arti bugnelio jinai tiesiog dedasi, sluoksniuojasi ir jau iš ten išsivalyti yra žymiai sudėtingiau ausiai atlikti tą funkciją. Nes šiaip ausis pati išsivalo. Ta irgi reikėtų pabrėžti, kad mums valyti nereikia jo specialiai. Čia įdomus aspektas ir įdomi tema, bet aš dar pratęsiu apie tą sustumtą kamštį. Jau sustumėm, tarkim, elgiamės taip kaip aš, naudojam tuos krapštukus, sustumėm, prisidirbam. Ar reikia eiti pas gydytoją, ar vis dėlto galima išsivalyti namuose? Dabar yra tie tokie rinkiniai vaistinėse, ausų valymui skirti, jie tikriausiai truputį tirpdo sierą, jeigu neklystu, nežinau, kaip jie veikia, kokiu principu, gal jūs papasakosit, bet taip galima išsivalyti. Yra tekę girdėti, kad žmonės nukreipia dušo srovę į ausį, kas galbūt gali išvalyti, o aš galvoju, gal gali ir pažeisti kažką. Tai ar patiems bandyti valyti, jeigu galit, pakomentuokit šituos būdus. Principe, tai, ką mes galime gauti vaistinėje, tai yra daugiau minkštinantis lašiukai sieros. Jie netirpina ir jie tikrai nepašalina, šiek tiek suminkština, vadinasi, kad jie su pagalbinėm priemonėm išsivalyti gali būti lengviau. Taip, vienas iš būdų, gal toks, sakykime, saugus, yra pabandyti su dušo galvute nukreipus srovę, nes srovė ten tikrai neturėtų būti didelė, kažkiek tai bandyti prasiplauti, jeigu pavyksta. Bet jeigu nepavyksta, geriau kreiptis į profesionalą. Ypatingai, kai tas sieros sutrombuotas, na, kamštis yra arti bugnelio. Vadinasi, kad mes labai lengvai galime pažeisti visas aplinkinės struktūras. Tas kamštis, jisai tikriausiai nėra labai nekaltas dalykas, visų pirma, ta klausa, bet yra tekę girdėti, kad gali ir svaigti galva ir atsirasti visokių tokių labai rimtai skambančių padarinių, kuriuos tu gali net sumaišyti. Žino, dabar yra tas juokas, kad pasiguglini ir apie viską vėžys. Tai kai svaigsta galva, kai dingsta koordinacija, labai baisiai atrodo ir elementariausias kamštis. Ar gali tai duoti? Gali jisai duoti. Tai mes kalbam ne tik apie klausos sutrikimą, kad garso banga negali pasiekti bugnelio, bet mes kalbam apie tai, kad tai yra ir pilnumo, ir netgi koordinacijos sutrikimas, ir orientacijos aplinkoje sutrikimas. Ar galėtų sukelti svaigimą? Tiesiogiai kaip ir ne, bet jautriem žmonėm tas pilnumo jausmas, spaudimas į aplinkinės landos struktūras gali duoti to tokį pusiausvyros, gal nesvarumo, nestabilumo pojūtį, bet gali sukelti sieros kamštis ilgai būnantis net ir skausmą. Jis gali veikti kaip ir išorinis dirgiklis, netgi
išornio uždegimo sukėlėjas. Tai labai svarbu laiku kreiptis į gydytoją. Jūs paminėjot, kad ausis valosi pačios. Tai ką mes turėtumėm padaryti, kad, na, koks mūsų darbas, ar visai nelysti, ar tik išsausinti, kokia turėtų būti ta, jeigu imsim sveiką ausį, ta tokia higiena? Dažniausiai yra sakoma, nelysti, valyti nevalant, iš tiesų apie ausis, bet principe jas reikėtų tiesiog išsausinti, kai mes po dušo, po vonios, kaip ir vat minėjau, galima naudoti ar rankšluostį, ar skepetaitę, ar tą patį kosmetinį krapštuką, bet vos, vos paviršiuje, niekur gilyn į ausį lysti nereikia. Ausis atlieka veiksmą pati, tada, kai mes kalbam, vaikštom, kramtom, nes dalis iš tiesų to išsivalymo yra dėl to, kad mūsų dirba vata žandikulio sanarys, sukelia judesi. Kitas dalykas yra tai, kad mūsų landos odai pastovė atsinaujina. Ir neatsinaujina, jinai išluoja viską į išorę. Tai vadinasi, kad tas yra, vaikštant jinai tikrai byra. Ir mes to net nepastebim. Ar normalu, jeigu ausyje yra pleiskanų? Ar tai yra, na, nežinau, ar tai vadinasi pleiskanos, tiesiog odos atplaišėlės kažkokios, tai ar jas reiktų valyti, ar čia, ką jūs minėjote, gali būti tas sausumas, pavyzdžiui, nuo valymo dažno? Jeigu tai yra tikrai stipriai pastebimos nemažos pleiskanos, turbūt reikėtų pasižiūrėti ir įsivertinti, jog arba tai yra dažnas valymas, arba tai gali būti ir tam tikri odos susirgimai. Šiaip odos likučių turėtų būti toje pačioje seroje, nes pat kaip mes ir suprantame, kad tas sluoksnis jisai kartu ir valo ir oda renkasi toje pačioje seroje, bet jis neturėtų būti toks akivaizdus. Man yra tekę girdėti, kad žmonės iš tikrųjų skundžiasi kažkokiu tai sausumu, pleiskanėliam ir tada galvoja, kaip tą ausį, liaudiškai tariant, padrėkinti. Ir yra tekę girdėti, kad ir tepa kažką, ar galima į ausį kažką tepti. Yra tekę girdėti, kad tepa žmonės vazeliną, pavyzdžiui, paprasčiausia. Yra tekę girdėti, kad ir tiesiog veido kremų pasitepa. Ar galima tenais kažką tepti, kišti, liesti, ar vis dėlto čia jau nereiktų to daryti ir apskritai ausis netam skirtos? Kas liečia ausies kaušelį, tai principiai jį galima prižiūrėti taip, kaip ir veido odą. Bet kas liečia jau landą, manoma, kad turbūt sveikiausias ir nepažeidžiantis toks dalykas, tai galėtų būti tiesiog geras alyvuogių aliejus, ar ne, keli lašiukai. Bet jį galima naudoti tikrai neilgai. Ir vadinasi, kad jeigu po keletos kartų panaudojimo išlieka ta pati priežastis, vis tiek pliskanoja, neatsinaujina, nepadrekina iki galo, turbūt vis tiek, na, būtų geriau kreiptis į profesionalą, pasižiūrėti, kas vyksta toje landoje. Tai jau ausis išsivalėm, arba tiksliau per daug priešingai nevalėm, tik išsausinom, nieko nekišom į jas ir dabar ateina laikas, išeinam į miestą, norim muzikos klausytis. Ausines išsitraukėm, ar ausinės yra peilis ausims, ar jūs naudojat ausines? Nenaudoju ausinių. Ar tam yra priežastis medicininė, ar tai tiesiog asmeninis toksai? Ne, tai net nėra nusistatymas. Tiesiog neturiu kol kas kada jų įdarbinti, taip sakyčiau. Bet principe pačios ausinės jos tikrai nekenkia, jeigu jas mes naudojame taisyklingai. Ir kitas dalykas, kad tas ausinių netgi pasirinkimas, jis yra be galo didelis šiuo metu. Tai yra labai individualus dalykas, nes yra ir į ausinių, ir už ausinių, ir dabar yra netgi bone conduction, tos ausinės vadinamos. Aš manau, kad tai yra kiekvieno asmeninis pasirinkimas, kaip jiems yra patogiau, nes priklausomai sportuoji, nesportuoji, kur tu klausais, ar ne, vienas dalykas, tu negali bėgioti, tarkim, yra nepatogu. Viskas priklauso nuo to, kokiu garsumu mes klausomės. Tai iš esmės problema yra garsas, ne tai, ką tu ten įdėsi ausinės, nes jos turėtų būti saugios. Tikrai taip. O apie ausinių valymą, aš galvoju, jos dažnai būna ausyje, kur gali būti ir drėgna, jeigu tu ilgą laiką, jeigu tu sportuoji, galbūt prakaito gali patekti. Ar verta būtų išsivalyti ausinės kartas nuo karto? Būtina. Ir aš manau, kad gamintojas net ir yra ta, kaip jas prižiūrėti ir kaip jas valyti. Kiekvienas gamintojas turėtų nurodyti principę. Ir netgi būtina dezinfekuoti, jeigu mes
turime kažkokių ausų problemų, nes turėtume žinot, kad visas, tarkime, mikrobiologinė ta flora, jinai lieka ant tos ausinės. Tai norint saugiai įsidėti, būtina būtų nusivalyti. Kitas dalykas, kad ausinė, ypatingai ta, kuri dedasi į vidų, į link kanalo, jinai lygiai taip pat sustumė sierą, jin vis pastumė. Tai aš sakyčiau, kad šiuo metu mes ir matom tokias dvi bėdas, kad pacientai dažnai naudoja kosmetinius krapštukus ir antras, dažnai naudoja, tarkim, na, ir padus, o tai yra, na, ausinukus į ausis. Ir podus. Jo, ir podus, jo. O jeigu kalbėsim apie ausų kištukus nuo garso. Žmonės dažnai naudoja miegui, jeigu partneris knarkia, jeigu kaimynai garsus, studijuodami, besimokydami naudoja skamba. Jeigu prieš tai kalbėjot, kad ausinės yra, ausinių didžiausias pavojus yra būtent garsas, tai čia priešingai, čia apsaugo nuo triukšmo, tarsi ir saugo mūsų ausis, bet ar pakankamai sveika yra na, daug laiko su jomis, su tais kištukais praleisti? Laikas be abejo turėtų būti ribotas, netgi ir ausinių dėvėjimo laikas turėtų būti ribotas. Saugus tie ausų kamštukai, jie tikrai yra saugus, čia irgi vėl individualus pasirinkimas. Vieninteliai turbūt minusai jų tas pats sieros sustomimas, na ir kad reikia juos prižiūrėti, kad neatsirastų išorinės ausies infekcija. Pasikalbėkime apie tą triukšmą. Kaip jisai veikia ausį? Kodėl per didelis triukšmas yra negerai? Koks triukšmas jau yra pavojingas, jeigu aš mėgstu garsiai muzikos klausytis, ar, nežinau, automobilyje, ar namie ir kaimynus kankinti? Ar tai yra problema? Kaip tai gali paveikti ausį? Triukšmas yra mūsų aplinkos garsai. Ir Pasaulio sveikatos organizacija kažkada yra kalbėjusi, jog triukšmas, kuris galėtų minimaliai pažeisti klausą, turėtų būti mažesnis negu 70 decibelų. Tai vadinasi, kad mūsų garsi kalba į tai įeina ir netgi buityje naudojami ar ne kažkokie tai elektriniai prietaisai, jie turėtų neskleisti didesnio negu 70 decibelų. Tai mama, kuri rėkia, jinai dar ir gadina tavo ausius. Nu, principe taip, nes mes, kai kalbam iš vis momentinis, tas toks stiprus garso pakilimas gali tikrai bent laikinai sužaloti klausą. Tai koks triukšmas galėtų žeisti klausą, tai turbūt būtų apie 85 decibelus ir daugiau. Tokio triukšmo mes tikrai, tokiame triukšme negalime būti daugiau negu 8 valandos ir tokiu atveju reikėtų naudoti klausą saugančias priemonės, ar tai būtų ausies kamštukai, ar tai būtų specialios ausinės. Kartais išėjus po labai triukšmingo koncerto būna toks labai keistas garsas ir jausmas ausyse. Ar tai yra, ir yra tas pakenkimas ausiai? Aš net nežinau, kaip jį įvardinti. Toksai tarsi spengimas, bet lyg ir nespengimas, tarsi užgulimas. Taip, tai yra iš tiesų vienas iš rodiklių, kad jūsų klausa kentėjo. Ir be abejo, tas dalykas praeina. Dažniausiai jauniem žmonėm, tai yra laikinas pojūtis, ar ne, atsikeliam ryte ir viskas būna tvarko. Bet tai spėja, kad jų laikas mąstyti apie klausos protekciją. Mumise, dažnai, ką mes sutinkam pacientus, mes įsivaizduojam visi, kad klausa tai yra duotybė kažkokia, kad nieko čia mums nereikia rūpintis, nieko nereikia daryti. Ir labai gaila, kai po daugelio koncertų, nesisaugant, atvažiuoja jauni žmonės su stipriais klausos nervo pažeidimais. Ką jie gali lemti, ar tai gali būti ir kažkoks tai klausos praradimas, ar tai mes rizikuojam tiesiog senatvėje prasčiau girdėti, kas tai yra? Rizikuojam ir senatvėje prasčiau girdėti, bet tas prastėjantis girdimumas gali žymiai ankstėti. Net ir dabar manoma, kad 12-35 metų amžiaus žmonės dėl, tarkime, nuolatinių ausinių naudojimo ir garso nereguliavimo, nes jis turėtų būti kažkur tai 60%, tas garsumas, kuris na, būtų sveikas vadinamas, jie žaidžia klausą. Iš tiesų dėl didelio garso, dėl didelio vibravimo žūsta mūsų klausos ląstelės. Teko skaityti tokį straipsnį, man jisai pasirodė labiau filosofinis, negu kad kažkaip labai apčiuopiamas, bet gal jūs turėsit savo įžvalgų.
Ten buvo kalbama ir apie didelio triukšmo poveikį ausims, ir tuo pačiu apie gražių, tokių gerų gamtos garsų teigiamą poveikį ausims. Na, ten buvo rašoma, kad jeigu mes vaikštom miške ir klausomės paukščių, tai teigiamai veikia mūsų ausis. Man, sakau, skambėjo truputį labiau filosofiškai, labiau taip meniškai, iš tokios psichologinės pusės. Ar iš tikrųjų kažkokie tai, na, gražus garsai teigiamai veikia mūsų ausis? Be abejonės, turbūt ne tik ausis, kadangi, kaip ir kalbėjom, tai yra jutiminė sistema, mes kalbam apie mūsų visą emocinę būklę, tai aš manau, kad tie gražus garsai veikia ne tik mūsų ausis, bet ir visas emocijas, kaip jūs sakot. Jeigu dar paliestumėm vieną temą, man jinai visą laiką tokia pikantiška ir gal truputį juokinga, apie pacientus, kurie ateina pas jūs. Aš suprantu, kad mes dabar neatsidarysim jų medicinos istorijų ir nebarsim kiekvieną atskirai, tai draudžia Lietuvos įstatymai, bet ar pasitaiko, kad ateina žmonių, kurie kažką labai liaudiško, tokio ūkiško, namudinio savo ausims daro, kažką kiša jas, kažko tepa, kažkaip yra išsigalvoję, ar tai internete paskaitę, o gal močiutės draugė sakė, kad taip daryk ir bus gerai. Ar pasitaiko tokių atvejų? Daugiausia yra pasitaikiusių tiesiog priemonių, kuriomis pacientai bando pašalinti sierą. Tai viena iš priemonių turbūt įspūdingų, ką aš atsimenu, kai graži dama bandė savo nagu išsimti, priaugintų nagu ir nagas liko ausyje įstrigęs ir gan skausmingai mes jį šalinome. Kitos priemonės tai yra įvairiausia aštrus daiktai kaip varžtai, sektukai, plaukų. Tai va dažnai pasitaiko mūsų buityje. Na, o jeigu mes kalbam apie lašinimą kažkokį, ar ne, tai jeronimas arba palergonija. Čia yra tas toks augalas, kaip palikimas, kurį tikrai mėgsta vyresnio amžiaus žmonės įsidėti ir pamiršti. O ką jie turi padaryti ausiai? Principe, jie įsivaizduoja, kad tai turėtų nuimti skausmą, ausies, ir dažniausiai tai tampa svetimkūnis, ir dažniausiai tai dar padidina skausmą, ir duoda daugiau darbo dar ir ausų nosies gerklės ligų gydytojams. Ar negali būti, kad tokie, na, augalai kažkokie kišami į ausį, kad gali net ir nudeginti ausos pačią landą, odą? Be abejonės. Iš tiesų, vat, kodėl mes ir prašom, kad jausis nieko nelašinti ir nieko nedėti, tam, kad nevyktų joks kontaktinis ar pažeidimas ar netgi ir alerginė reakcija. Tai yra drąsu dėti gan, tarkim, aštrius, netgi ar česnaką, tarp kitko česnakas irgi dažna priemonė, kurią mėgsta įsidėti ir kartais nelabai pavyksta net ir išimti įsidėjus. Tai ačiū Jums už atsakymus. Aš dar tikrai norėčiau sužinoti, kaip Jūs išiminėjo tos daiktus, bet mūsų laikas baigėsi. Tai dėkoju žiūrovams, kad žiūrėjot ir pasimatysime jau kitą savaitę.